Į Uostamiestį įvairiausi laivai ne tik atplaukia ir išplaukia, bet jame ir gimsta kolegijoje Vita Gaižauskaitė. Šiandien apsilankė laivų statykloje. Kaip atrodo naujausias Klaipėdoje pastatytas laivas, kam skirtas ir kokie iššūkiai dabar ištikia laivų statytojus, netrukus ir papasakos. Labą dieną. Jeigu jau esame su šalmais, tai reiškia, esame kažkur, kur taip lengvai nepateksi. Klaipėdos uoste statome laivus. Ir dabar kalbuosi su Vakarų laivų gamyklos įmonių grupės generaliniu direktoriumi Arnoldu Šileika. Labą dieną. Labą dieną. Žinot, aš noriu, kad jūs pats pristatytumėt, kur mes dabar esam, kokia teritorija. O dabar mes randamės Vakarų Baltijos laivų statykloje. Tai yra įmonė, kurioje statome ir gimsta laivai. Už mūsų nugaros pats naujausias kūrinys. Iš tikrųjų, taip gražu sakyti, kad laivas gimsta, nes laivas iš tikrųjų per metus ar net ilgiau gimsta. Šitas laivas, kam skirtas, kuo ypatingas jis? Tikrai, laivai pradžioje gimsta galvose, po to jie gimsta jau brėžiniuose, po to metale. Ar ne? O šiandien mes matome tikrai laivą, kuris yra tikrai labai unikalus laivas. Daugia funkcinis laivas, kuris yra skirtas gelbimo ir paieškos operacijom jūroje vykdyti. Vokietijai skirtas laivas. Jis yra skirtas Vokietijai. Tikrai laivas yra labai modernus savo, šio laikiškas savo technologijom. Šitas laivas pakeis du senus laivus, kurie atlieka lygiai tokią pačią funkciją. Ir tai jis bus ne vienintelis čia Klaipėdoje pastatytas. Dar lauks, ar ne? Taip, be šiuo metu mes statome tris identiškus laivus tam pačiam užsakovui. Vienas iš tokių esminių dalykų tai, kad laivas tikrai draugiškas aplinkai. Jisai bus varomas su skystintomis dujomis. Tokia pažanga, sakyčiau, ar ne, tokia esminė pažanga. Taip, sakau, nelabai. Tos elementarius. Tai yra 105 metrų dydžio laivas, jo plotis 20 metrų, gramzda yra 6 metrai. Na ir galėčiau pasakyti, kad variklių galingumas 12 tūkstančių kilovatų. Tai tos, na, tikrai galingas laivas galės galinėti su bangomis jūrose. To prireiks, nes tai paieškos laivas. Paminėjot, kad iš tikrųjų ir nuleidimas jo į vandenį nebuvo paprastas. Taip, tikrai nuleidimas nebuvo paprastas, nes laivo svoris 6 tūkstančiai tonų, kas, na, viršio mūsų galimybės nuleisti įprastų būdų, plaukiančio doko pagalbą. Tai teko tikrai kviestis į pagalbą, panardinamą tokią baržą, kurios pagalbą mes šitą laivą nuleidinėjome. Tikrai tai buvo pirmas sykis, sakykime, ir toks pakankamas iššūkis, tiek technologinis, tiek ir pačių rizikų suvaldyme. Per metus tenka pastatyti jums ne vieną laivą, bet dar vienas, kuris laukia, kurį pradėsite statyti, bus ypatingas, neskirtas Klaipėdai. Deja, turim savo laivų statyklą, bet laivus Klaipėdai statome retai. Klaipėdos valstybinio jūrų uosto direkcija užsakė laivą surinkimui iš laivų, ar ne ten teršalų visų atliekų surinkimui. Kaip su šituo laivu, koks dabar etapas jame? Taip, mes labai džiaugiamės ir didžiuojamės tom, kad laimėjome šį konkursą šio laivo statybai. Šiuo metu mes laivą projektuojame. Šiuo metu laivas yra projektuojamas ir, na, taip tikimės, kad po naujųjų metų pakviesime į laivo kilio pakilimo ceremoniją. Aš tik trumpai paminėjau, ką jisai galės padaryti, kokios jo funkcijos? Jo funkcijos yra surinkti užterštus vandenis iš Klaipėdos uosto atplaukusiuose laivuose. Linksmoji dalis yra ta, kad mes galime čia tos laivus statyti, sukurti juos nuo nulio, nuo, kaip sakot, nuo minčių iki va tokio laivo, bet galėtume jų statyti dar daugiau, jeigu turėtume pakankamai darbo jėgos. Kokia yra situacija šiuo metu laivų statybos rinkoje? Aš manau, kad vienas iš ribojančių faktorių laivų statybos apimčių ir pardavimų prasme tai yra darbo jėga. Darbuotojų tiesiog trūksta. Darbuotojų trūksta, priežasis buvo pas mus trūkumo ta, kad turėjome apie iki 200 ukrainiečių, kurie dirbo pas mus, tačiau prasidėjus karui jie išvyko į Ukrainą, dalis susijungė be abejo su šeimomis ir kitose šalyse, ir todėl atsirado toksai trūkumas, kuris sunku kompensuoti, nes galiojantį veikiantį tvarką darbuotojų atsivežimo iš trečiųjų šalių tikrai yra labai sudėtinga ir trunkanti labai ilgai. Tai iš tikrųjų, na, labai įtakojo mūsų veiklą, įtakojo galimybės kontraktuoti daugiau užsakymų, tuom, sakykime, prisidedant prie Lietuvos ekonomikos ir na, tiesiog tai vardinam kaip didžiulę problemą, matyti, nesame išskirtiniai, kurie vieni tai sakytų, bet turime tokį išskirtinį dalyką, kad vis dėlto laivų statyboje darbuotojų kvalifikacija yra aukšta. Ir tikrai mums nereikia darbuotojų iš trečiųjų šalių, kurie, na, būtų tiesiog žemos kvalifikacijos arba nekvalifikuoti darbuotojai.
Tai vat man trūksta valstybės požiūrį ir supratimo iš tos problemos sprendimą, nes na, darbuotojų trūksta visame pasaulyje ir vat galiu kaip pavyzdį paminėti net toj pačioj Pietų Korėjoje, kur gyvena 52 milijonai gyventojų. Šiandien skaitome pranešimus, kad laivų statyklos derėsi su laivų užsakovais, kad pratęsti laivų statybos terminus vien dėl to, kad trūksta darbuotojų. Minėjot, kad pas jūs 100 specialybių maždaug žmonės dirba, priimtumėte 200, bet vis dėlto ko labiausiai į kurias pareigas? Šiaip šiuo metu matyt didžiausią trūkumą jaučiame laivų korpuso surinkėjų, nes tai tikrai už tos kvalifikacijos darbuotojai, kurie na, turi skaityti brėžinius, kurie na, turi teisingai surinkinėti korpusų konstrukcijas tam, kad na, toliau galėtų dirbti suvirintojai, toliau galėtų vėlgi galėtume pasitikti laivo korpusą ir panašiai. Tai šiuo metu matyt poreikis yra šitų profesijų didžiausias, kaip matyti ir visą Europą. Apibėgom gražų ratą, grįžkime prie šito laivo. Kada laivas pasieks savo užsakovę šalį Vokietiją? Na, aš manau, kad rugpjūčio mėnesį laivas tikrai pasieks užsakovus ir jie jau galės, sakykime, toliau iki galo užbaigti darbus. Tai pasaulyje, kaip ir minėjom, yra per metus pastatoma kiek laivų? Pasaulyje per metus yra pastatoma apie 3000 laivų. Ir kaip smagu, kad bent kokie 6 iš jų yra pastatomi Klaipėdoje. Taip, yra labai smagu, kad mes esame tos pasaulio laivų statybos, reiškia, rinkos dalis. Kad Lietuvoje yra statomi laivai, kad Lietuviai neša žinę ir kad esame vėlgi ta jūrinė valstybė. Ar ne, ir kaip jokiais galima pasakyti, kad na, kiekvienas lietuvis turėtų, reiškia, pasidinti medį, užauginti sūnų, na, pridėčiau, kad dar ir pasidinti laivą. Ačiū Jums už pokalbį. Reikia linkėti, kad tik būtų kam tuos laivus statyti, nes, kaip ir sakė vadovas, labai trūksta darbuotojų ir būtent rankų tiems laivams statyti. Grįžtam į studiją.